mokytoja Deimantė Karpušenkovienė veda klasikinio šokio pamoką. Šoka merginos, besimokančios 11 klasėje. Man labai patinka baletas, nes juo gali atskleisti save, atskleisti savo emocijas ir, žinau, šokti, nu, kaip tau gera. Aš irgi šokiu 12 metų ir man labai patinka baletas, nes irgi gali save parodyti, savo įvairias pusės, gali parodyti ir savo aktorinę pusę, gali savo techninę pusę parodyti. Baletas yra vienintelė ta laikas. Dienoj, kai tu nieko negalvoji, tu ateini į pamoką, tu pamiršti viskas, kas bus po to, ką tu darėjai, tu tiesiog atsipalaiduoji ir darai, kas tau patinka. Man labai patinka ta muzika ir pagal muziką išpildyti choreografiją, savo jausmus išreikšti, tai tiesiog yra nuostabus ir magiškas jausmas. O kaip tu jautiesi, kai šoki baletą? Jaučiuosi lyg tuoj pakilsi į orą, man tai yra tiesiog neapsakomas jausmas. Man patinka... Nežinau, šok spektakliuose, vaidint vaidmenis. Man labai, pavyzdžiui, patinka visokie spektakliai operos ir baleto teatre, kai būna mums, pavyzdžiui. Baletukai yra vienas iš tų mūsų mokyklos traukos objektų. Mes juos labai vertinam ir labai mylim ir mes tikimės, kad ir po šio jubilėjaus, po skyrių 70-mečio, baletukai taip pat sėkmingai judės į priekį ir džiugins mus. Nacionalinės Mikalojaus Konstantino Čiurlionio menų mokyklos direktorius sako, kad baleto skyriaus moksleiviai dalyvauja tarptautiniuose konkursuose, šoka 5 nacionalinio operos ir baleto teatro spektakliuose. Tačiau, pasak mokyklos vadovo, baletas reikalauja ištvermės ir daug sunkaus darbo. Tai yra visų pirma sportas, kad tai yra ištvermė, kad tai yra savo kūno tobulinimas ir mes jau 3 metus iš eilės pirmokėlių, berniukų turime netgi po vieną daugiau negu mergaičių. Jubilėjaus proga Seimo vitražo galerijoje atidaryta menininkės Vaivos Abromaitytės paroda Menų pašaukti šokis. Natūralaus dydžio nuotraukų ekspozicijose 24 baleto šokėjų portretai. Juose atsispindi baleto skyrių šokėjų kasdienybė ir emocijos. Mano didelis noras buvo atskleisti šito labai sudėtingo meno trapumo ir laikinumo savo paveiksluose. Už tai fiksuoju vaikus natūralaus ūgio, jūs matote, nuo pačio mažiausio, tai ir paveikslais tai yra mažiukas, ir vaikai, kurie jau yra primarijai ir šoka operos ir baleto teatre. Iš tikrųjų, mes Lietuvoje turim kuom didžiuotis, labai tokia ypatinga mokykla ir ypatingai talentingais vaikais. Dabartiniai moksleiviai linki baleto skyriui gyvuoti daugybę metų ir sulaukti dar ne vieno jubilėjaus. Palinkėčiau aukti toliau ir toliau auginti jaunuosius Lietuvos menininkus. Tolyn tęsti darbus, kuo daugiau vaikinų, kad įstotų į baletą, nes šiais metais iš tikrųjų gan daug įstojo berniukų, bet kuo daugiau, to geriau. Palinkėčiau, kuomet daugiau vaikų susimastytų, jau baletas yra nuostabi visą karjerą ir kad ateitų čia ir pradėtų mokytis. Nacionalinės Mikalojaus Konstantino Čiurlionio menų mokyklos direktorius sako, kad jų įstaiga yra vienintelė Lietuvoje, kurioje mokoma pagal specializuoto ugdymo programas. Reporterė Liudmila Petrakova, Vilnius.